Treneri, vėl be pergalės, bet šį sykį šansų turėjote iki paskutinių sekundžių. Ar tenkina rezultatas? Aišku, netenkina, kaip gali tenkinti 13 nelaimėtų rungtynių, tai čia normalu, kad netenkina ir jo, netenkina. Kas ten įvyko paskutinėje atakoje, kai žaidėjai jau po švilpuko diskutavo su teisėju? Aš buvau truputį toliau, 100% galiu tik pasakyti tik po video, bet ką man žaidėjai sakė, kad panežio žaidėjas sužaidė ranką. Tai nebuvo toks, kaip sakyti, tas netyčinis, kur nuo kūno nueinantis į ranką kamuolys. Tai buvo sąlyginai pagal žaidėjų versiją tyčinis žaidimas ranką, nes sušvilpė nebuvo, vadinasi gal. 13 nelaimėtos rungtynės iš eilės, bet iš kitos pusės nenusileidėte buvusiems čempionams jų aikštėje. Pagirėte savo komandą ar kritikavote po mačo? Tai, kaip sakyt, su Lietuvos čempionais sužaidėjom 0-0, bet ėjome tik pergalės, kaip matėt, turėjom ypač gale tikrai labai stiprių progų įsivežti 3 taškus, bet kritikos, kaip sakyt, tik tam tikri niuansai, galų gale kritika bus, kada bus video medžiaga ir bus konkrečiai pamatytos žaidėjų klaidos. Už kovą padėkoju, o sakau, liūdina, kad vėl nelaimėjo. Panevėžiečiai, ko nors nustebino, ar per daug gerai jos pažįstate, kad nustebintų? Tai, kaip sakyti, jau 29 rungtynės lygoje abejau, kad yra komanda, kuri gali nustebinti. Tai, ta prasme, darom analizas, analizuojam, stebim rungtynės. Ne pirmos rungtynės, kada treneris Vrevenas vadovauja ekipai, tai nenustebino. Dabar 2 savaičių pertrauka. Ar jūsų komandai tai į naudą? Tai visom komandom į naudą, kadangi vėlgi reikia biškį ir atsipūsti. Gal labiau ne tiek, kiek fiziškai, nes dabar savaitiniai ciklai, kiek psichologiškai, bet padirbėsim gerai per tą savaitę, o kitą eisim ruoštis sekančiom rungtynėm.